Penktadienis Saulės pagrindinėje mokykloje buvo išskirtinis. Moksleiviai tądien sulaukė svečių iš Baltarusijos. Saulės mokykla, pasirašiusi 2 metų bendradarbiavimo sutartį su Gardino vidurinė mokykla, tikisi, kad jaunimui tokie mainai leis ne tik geriau pažinti save ir kitus, bet ir suteiks progą daugiau sužinoti apie savo kaimyninę šalį. Daugelis mokyklų bendradarbiauja, turi partnerius vienur ar kitur, tai mes irgi galvojom, kad pradžiai būtų geriausiai šalia su kaimynais. Kadangi ir savivaldybė bendradarbiauja su Gardino, tai mes suprantam, ieškojom irgi partnerių Gardine. Na ir vat, suradom 18 vidurinę. Jos mokytojai tikrai išreiškė didelį norą bendrauti ir mes labai džiaugiamės, nes mokykla su sustiprintu muzikos mokymu ir mes šiandien matėm išties puikią dainininkę. Na, va taip ir pradėjom draugystę. Tikimės, kad ta draugystė mūsų plėtosis ir visi turės tik tais iš tos draugystės gerus įspūdžius, prisiminimus ir džiaugsis. Saulės mokykloje tąkart svečiavosi moksleiviai nuo 2 iki 11 klasės. Juos lydėjo net 12 mokytojų. Mokyklos aktų salėje surengtas koncertas, kurio metu pasirodė Saulės mokyklos ugdytiniai, svečiams buvo įdomiai ir išradingai papasakota apie Druskininkų miestą, įteiktos dovanėlės. Svečiai iš Baltarusijos taip pat paruošė pasirodymą. Viena viešnia žiūrovams atliko nuotaikingą muzikinį kūrinį. Po susitikimo mokyklos aktų salėje svečiams buvo pravesta išskirtinė pamoka, kurios metu gardiniškiams pristatyta interaktyvi mokymosi lenta. Vėliau mokykloje organizuotos draugiškos estafečių varžybos Lietuva-Baltarusija. Na, o vakare vaikai apžiūrėjo lankytinas miesto vietas, pramogavo vandens parke. Kitas projekto dalyvių susitikimas Gardino mokykloje planuojamas jau po mėnesio.